Prie mikrofono Aurimas Perednis, Aldona Kočiūnaitė. Amerikiečiai, ką tik pergyvenę šilčiausią žiemą per visą orų stebėjimų istoriją, žmogus, gamta ir planeta, kompiuteriai ir automatinės mašinos įsibėgėja skaičiuoti naująjį tūkstantmetį. Į orbitą iškeliamas Hablo teleskopas, kuris mokslininkams padėjo nustatyti visatos amžių ir patvirtino egzistuojant paslaptingasias juodasias skyles. Suomiai sėkmingai perrašo konstituciją, o rusai prezidentu išsirenka Vladimirą Putiną. Tuo metu Lietuvoje savivaldybė rinkimuose sublizga daugiausiai mandatų gavusi naujoji sąjunga. Tuo pačiu metu, tą patį pavasarį 2000-aisiais, pro radio bangų dirvą prasimuša naujas žiniasklaidos daigas. Suskamba dar negirdėtas šaukinys Žinių radijas. Visada žinios. Žinių radijas. Naujas amžius, naujas tūkstantmetis, nauja era, nauja rimta radijo stotis. Sulik trečiojo tūkstantmečio pradžia, pradėjęs tiesioginės transliacijas, Žinių radijas nuo pat pradžių žadina Lietuvą naujausiomis žiniomis.
Vienas pirmųjų praneša ne tik apie naujausius atradimus ar tamsiasias, piktųjų genijų užmačias, ne tik apie rinkimų laimėjimus ir atkryčius, apie kasdienius politinius, ekonominius, socialinius, kultūrinius ir sportinius įvykius. Atleiskit man už griežtumą, bet baisiai tamisto staugia. Reikia neprobuotų balsų. Juk Viešpats mums dainą įdėjo, kad jį pagerbtumėm ir savo dvasę prikeltumėm. Bet kad tai atsitiktų, daina turi sklisti ne į šoną, kaip po upė, horizontaliniai. Ji turi kilti vertikaliniai, kaip po dūmas iš kaminų. Tik toji dainos kryptis pasieks prisnūdusi mūsų Viešpatį, prikels mūsų dvasę ir suteiks iniciatyvą. Antras etapas būtų veidų atsukimas į jūrą. Atsukime visus aniuolus, šventas statulas ir radio aparatus minėtąją kryptim. Tik ta kryptis prikels prisnūdusi mūsų Viešpatį. Drąsiai su jas antikiaukite, nebijodami, kad atstumas iki jos ir kažin koks. Tai buvo mano žodis, tuom aš ir baigiu. Antras etapas būtų, nešiokite šitą į daiktą. Radijas jums padės orientuotis po svietą. Prisistenkite, kuom į dažniau žvelgti vakarų kryptimį. Rytai yra negalavimas, kaip po televiziją. Vakarai yra pasveikimas, lyg nuo radijo, o eterio jūroje plauko gale. Drąsiai su jas antikiaukite, nebijodami, kad atstumas iki jos FM bangomis, kad ir kažin koks. Tai buvo mano žodis, tuom aš ir baigiu. Ramūnas Cicėnas, Mariaus Ivaškevičiaus pjesė Madagaskaras apie lietuvio požiūrį į pasaulį, apie požiūrį, kurį kiekvieną dieną girdite žinių radio bangomis. Labas vakaras, gerbiamas premjere, labas vakaras, garbus šio vakaro svečiai, Delfi televizijos transliacijos žiūrovai bei tie, kurie stebi mūsų transliaciją žiniuradijas.lt interneto svetainėje. Mums didžiulė garbė jūs matyti čia šį vakarą susirinkusius. Jūs ir visi žinių radio klausytojai esate tie, vardan kurių prisiminsime, kas buvo vakar, yra šiandien ir bus rytoj. Švesdami žinių radio 15-ąjį gimtadienį norime padėkoti už tai, kad kuriate jūs kartu su mumis. Neatsitiktinai, spaudos atgavimo, kalbos ir knygos dienos išvakarėse, kuri simbolizuoja žiniasklaidos laisvę, mes norime padėkoti visiems jums už jūsų nuomonę ir argumentus. Nuo nuomonių įvairovė tai yra viena pagrindinių žinių radio vertybių. To įrodymas daugiau kaip 200 tūkstančių skirtingų interviu per 15 darbo metų. Keliems mūsų eterio pašnekovams šį vakarą tarsime išskirtinį ačiū. Kiekvienoje kategorijoje mes esame pasiruošę apdovanoti ne vieną kaip įprasta, o du pašnekovus, turintiems skirtingas nuomonės ir nekartą susikovusiems argumentų kovose žinių radio eteryje. Pirmoji padėka šį vakarą susijusi su amžina kaip pasaulis tema, nuolatinės darnos ir laimės paieškomis moterų ir vyrų santykiais. Tema, kurią galima diskutuoti iki begalybės. Tad padėti suprasti ir susiprasti kviečiu kolegę Liną Pavalkytę. Moterims reikėtų prisiminti, kad jos yra praktiškai tobulos. Tačiau koks gyvenimas būtų be jų, tobulų vyrų? Susirinkusieji. Tai tekstas, kuris čia nuskambėjo mano balsu, jis yra ne mano sugalvotas, čia kolega Tadas, kuris parašė, bet aš pilnai sutinku su to, kas pasakyta. Žinių radijas yra rimtas radijas, bet nenuobodus. Todėl mes kalbam pačiom įvairiausiam temom ir labai rimtom ekonominėm, politinėm temom ir kitom temom, kurios yra tikrai nemažiau svarbios. Kiekvieną paskutinį mėnesio penktadienį po 9 val. Žinių mūsų eteryje, kurioje bus skirta mūsų
ne, vyksta aštriai, diskusija apie vyrų ir moterų santykius. Tai aš ir norėčiau pakviesti į sceną žmonės, be kurių šitos diskusijos nebūtų, arba ji būtų netokia įdomi ir galbūt netokia aistringa. Tai kviečiu psichologę Ramunę Želioninę ir vedų žinovą Vaidą Arvasevičių. Laidoje, kurioje dalyvauja šie žmonės, yra aptarta jau labai daug temų. Kalbėti apie vaikų auklėjimą, aišku, apie meilės reikalus, apie pinigus, apie malkų skaldymą taip pat buvo kalbėta, man atrodo. Bet man šiandien rūpi paklausti štai tokio dalyko. Kartais būna gyvenime, kad susiduria verslo interesai, du konkurentai tarpusavyje kovoja, arba, tarkim, namo bendrijos dalyviai susipyksta, ar ne, arba tiesiog eini gatve girdi už nugaros žingsnius. Tokiose situacijose, kas yra pavojingesnis, vyras ar moteris? Ramune, kaip jūs manot? Aš tiesiog niekada nesiklausiau mūsų laidų su Raigardu, kaip jisai ten mums atskleidžia, aš nieko nežinau, ką mes ten išnekam, bet vieną frazę labai gerai prisimenu, tik nežinau, kuris iš mūsų ją pasakė. Ne vienas nėra mums priešas ir ne vienas nėra mums draugas, kiekvienas yra mums mokytojas. Ačiū. Vaidai, dabar aš jūsų noriu paklausti, tik atvirai pasakykit, prašau, kokios moters jūs bijote labiausiai? Žmonos. Tikrai vertas atsakymas. Ačiū Jums. Kągi, aš noriu Jums tikrai labai padėkoti už tai, kad ateinate pas mūsų studiją, už tai, kad kalbate, už tai, kad dalinatės savo išmintimi ir nebijote aštriai diskutuoti, išsakyti savo nuomonę, net jei jinai yra visiškai kitokia nei Jūsų oponento. Ir už tai mes norime Jums padėkoti ir Žinių radio vardu įteikti mūsų padėkos prizą Žinių radio paukštę. Dar kartą Jums dėkoju, na ir kviečiu atgal į salę, toliau klausytis ir stebėti mūsų šventinės Žinių radio laidos. Šį vakarą tardami ačiū, mes dovanojame jaunosios kartos stiklo menininkės Valdos Verikaitės kūrinius. Tebūnie šie stiklo paukščiai primins Jums Jūsų žodžio skrydį Žinių radio FM bangomis. Nu, šalia manęs jau rikiuojasi muzikinis kolektyvas Jazz Island. Pirmoji muzikinė dovana Jums šį vakarą. Malonaus klausimo.
Ypatingas pranešimas iš Lietuvos Respublikos prezidentūros. Jos ekscelencijos Lietuvos prezidentės Dalios Grybauskaitės žodis žinių radijo kūrėjams ir klausytojams ir visiems susirinkusiems svečiams. Gerbėmieji žinių radijo vadovai ir žurnalistai, jo 15 metų jūs plečiate laisvos, atsakingos ir profesionalios žurnalistikos ribas. Jūsų dėka objektyvi informacija, išsamūs komentarai ir aktualūs debatai pasiekė visus, norinčių žinoti daugiau. Jūsų klausytojas aktyviausia ir reikliausia visuomenės dalis. Ypač vertinu žinių radijo skatinamą atvirą ir korektišką diskusiją. Kai iš anksto nėra teisių ar neteisių, kai išgirstate visas nuomonės, o tiesos ieškote eteryje. Sveikindama jūs 15-ojo jubilėjaus proga, linkiu dar labiau augančio klausytojų rato. Būkite kūrybingi. Sėkmės jums. Dėkoju jos ekscelencijai prezidentei Daliai Grybauskaitei. Nu, prieš pristatant kitą nominaciją, leiskite man jums pristatyti žinių radijo savininką, tai ponas Augustinas Rakauskas. Labas vakaras. Gal mes tiesiog prisėskime, pasišnekučiuokime. Iš tikrųjų, mums labai matyti jūs šį vakarą čia atvykus į Vilnių, į mažąjį Vilniaus teatrą. Pone Augustinai, šio vakaro renginio tema yra vakar, šiandien ir rytoj. Tada, kada tapote žinių radijo savininku, tai vyko, jeigu neklystu, bemaž prieš 10 metų, ko gero turėjote viziją, kaip tas radijas turi atrodyti. Ar šiandieną galite drąsiai teikti, kad vizija pildosi? Vizija pildosi, tikrai esu patenkintas, kad vis dėlto mes augam ir amžiaus prasme, ir brandos prasme. Ir tikiuosi, kad jisai užaugs į tokį, kokį aš būtent ir įsivaizdavau. Dėl to būtent ir įsigijau žinių radiją, kadangi joje buvo matomi visi tie reiškiniai, apie kuriuos dabar daugelis kalba.
ir kurie, apie kurios kalba tie, kurie sveikina mūsų 15 metų jubiliejumi. Jūsų pats formatas atsako į klausimą, ko aš tikėjausi. Jūs šito renginio formatą, kiek supratau, vadinate vakar, šiandien, rytoj. Tai aš labai džiaugiuosi, kad jau mes žiūrime į gyvenimą ir į gyvenime vykstančius procesus ir praeities, ir dabarties kontekste. Nes dar visai nesenai, prieš porą dešimtmečių, galbūt turbūt daugiau, mes žiūrėjom tik tai į šviesų rytojų. Nors ir realioji kasdienybėje jau daugelis neturėjo ką nusipirkti parduotuvėse, buvo labai daug deficitų, visokių problemų, nes tai pasiekmė buvo to, kad mes tik tai galvojom apie rydieną, apie šviesų komunizmo rytoj. Ačiū Dievui, šiandieną jau žmonės į gyvenimą žiūri per tris laiko prizmes ir per vakar dieną, neužmiršta savo istorijos, savo šaknų, taip pat rūpinasi apie šiandienos dienos gerą gyvenimą ir svajoja apie dar geresnį, apie laimingą visuomenę. Tai aš norėčiau toliau paaiškinamas, kaip aš įsivaizduoju žinių radijo ateitį, aš labai norėčiau, kad kaip šitas tris dimensijas jūs apjungiate šitoj laidoj ir kas vyksta mūsų kasdieniam gyvenime, norėčiau, kad visuomenė ir jūs ypatingai žinių radijo kolektyvas atkreiptume dėmesį į tris vertybinės, tai atsiprašau, į keturias vertybinės dimensijas, kurios yra, galima sakyti, mūsų tobulėjimo ir augimo pagrindiniai kertiniai akmenys. Tai yra išmintis, teisingumas, tikėjimas ir meilė. Lygiai taip pat, kai mes šiandien suvokiame viename vakar, šiandien, rytoj, mes turime savo keltų užduotį, kad mes turime suvokti šitas keturias savokas ir jas apgyvendyti vienio būsenoje. Turime stengtis ir būti pavyzdžių, kaip žinių skleidėjas, kaip žinių radijo institucija, kurie visi išvelgtų, kad mes tikrai dedam pastangas apjungti toj dvasioj, kurią mes skleidžiame, išmintį, teisingumą, tikėjimą ir meilę. Pone Augustinai, tikriausiai niekam nėra paslaptis, visi žino, kad žinių radiją galima ne tik klausyti, bet ir girdėti. Tai yra tos technologijos, tai yra vienas iš tų mūsų varomųjų jėgų, kuriomis mes didžiuojamės ir tai yra na, mūsų vienas iš tikslo visada būti žingsnių priekį technologijų prasme. Kaip Jūs manote, mane asmeniškai šiek tiek baugina tas greitas toks technologijų veržimasis į priekį. Ar mums pavyks susidoroti su taip greitai besikeičiančiomis technologijomis ateityje? Viskas priklauso nuo pripažinimo ir gerbimo šitų keturių faktorių, kuriuos aš paminėjau. Nes ateities visus blogus ir gerus dalykus nulems dvasia, kokią mes sukursime. O jeigu mes dvasia kursime tikrai naudodamėsi išmintimi, teisingumu, tikėjimu ir meilę, tai aišku, kad mes spėsime ir su technologijomis. Dėkui Jums. Tai Augustinas Ragauskas, žinių radijos savininkas. Linkiu Jums gero vakaro. Materialinė gerovė skatina mus judėti pirmin. Tad kita ekonomikos padėka, ją pristatyti kviečiu kolegą Ridą Jasilionį. Kad ir koks bebūtų pinigų kursas, kad ir koks bebūtų pinigų kiekis, tai šiandieninis žmonių laimės matas. Norėdamas įžiebti diskusiją. Štai kad ir tokia, kuri dabar nuskambėjo ką tik, bet jokių tokių skambių ir diskusinių frazių nepakanka tam, kad diskusija būtų iš tikrųjų įdomi, turininga ir gyva. Tam reikia pašnekovų. Pašnekovų, kurie ne tik turi ką pasakyti, bet ir dega savo tiesa, dega noru pasakyti tai, ką jie yra išmastę, ką žino, ką supranta. Ir nebijo ginti savo nuomonės viešai, tiesiogiai. Man tenka garbė pristatyti galbūt netokią įdomią temą kaip kolegė Linai. Mes dabar įteiksime savo padėkos ženklus
ekonomistams, kategorija ekonomikos temų pašnekovams mūsų padėka dabar skirta. Ir man labai malonu paskelbti, kad šioje kategorijoje nominantėmis yra išrinktos ekonomistės Aušra Maldeikienė ir Rūta Vainienė. Visada labai gera jūs su jumis kalbėti, šnekučiuotis, bet dabar pagalvojau, kad turėčiau sakyti ekonomistė kablelis politikė Aušra Maldeikienė. Aš pasišneku kaip ekonomistė. Šiaip pasaulio ekonomika yra mokslas politinis. Ten iš tiesų nėra ne vienos tiesos, kurios nebūtų galima paneigti. Ko aš daugybę metų užsiminėjau, kartais man pripaišo tiesiog mintis, kurios yra, na, jūs visada rasite ekonomistus, kurie pasakys tris skirtingas tiesas su tuo pačiu klausimu. Ekonomika gimė kaip politinė ekonomija ir mirs kaip politinė ekonomija. Nieko kito nebuvo. Bet ekonomika yra griežtas, tikslus mokslas. Žiūrint, ką skaičiuosit. O nerūko. Paprastai sako, ekonomika yra apie pinigus, bet matot, su pinigais yra tokia velniava truputėlė. Už pinigus gali namą nusipirkti, bet ne namus. Gali vaistų nusipirkti, bet nesveikata. Gali statusą kažkokį įgyti, bet ne reputaciją. Gali grožio procedūrom pasirėgauti, bet jaunystės negausi. Jūs pratęskit. Bet mes vis dėlto norim informuoti visada savo klausytojus apie tai, kas vyksta ekonomikoje. Stengiamės vyriausybės darbą būtent per tą kampą ryškinti, aiškintis, ar gerai sekasi kelti BVP vyriausybei ir panašiai, ir prusas prognozes, kokias tik tai būna garbių ekonomistų, stengiamės išsakyti ir perteikti. Bet tuo pačiu metu man regisi įsijungtos. Ne. Dabar įjungtos. Ačiū. Ačiū labai, Ramūnai. Reikėtų pakartoti viską. Bet mūsų kolegos, mūsų auditorija tikrai mus girdėjo, nes čia teatras su gera akustika. Taigi aš pratęsiu, nebekartosim. Ir galbūt tokį klausimą bandyčiau užduoti dabar, jau su Ramūno pagalba daug plačiau. Vis dėlto, ar ekonomika, jūs sakote, kad taip yra skaičiuojami pinigai, ten visokie duomenys tikslus pateikiami ir mes stengiamės kuo tiksliau juos perteikti. Bet aš esu nekartą girdėjęs ir iš jūsų man regis, kad visi ekonominiai procesai priklauso galų gale nuo ekonomikos dalyvių, visų, kas jie bebūtų, nuo premjerų iki eilinių vartotojų, proto, sąžinės, intuicijos, nuo to, kaip jie tuos sprendimus priima. Tai vis dėlto paprastai, ar galima gerovę matuoti pinigais ar ne? Tik tai ta liniuotė tokia truputėlį kintanti. Vat Europos centrinis bankas dar trilijoną eurų padovanos, kaip sakant, valdžioms. Tai toksai kaip bėgantis tikslas. Mes tengiamės pavyti, tik tai va tie pinigai tokie kaip smėlis pro pirštus, tokie truputėlį netikri, nerinkos. Bet reikia juos imti, jeigu dovanoja? Reikia, už paslaugas, už gerus darbus, tai. Ačiū, ponia Rūta. Ponia Aušra. Rytoj Vilniuje skaitys paskaitas, tai spėmė vienas garsiausių šių laikų, viena garsiausių. Nu, ten dviejų lyčių žmogus. Buvo Donaldas, dabar dėdė Maklotski paskaita, kuris pasakė, kad ekonomika yra retorikos menas. Iš tikrųjų, ekonomika yra filosofinis mokslas. Ir tas klausimas, ar ten gali ką nors suskaičiuoti, na, viskas priklauso nuo to, ką skaičiuoji. Šiaip aš siūlau nait pasiklausyti, nes labai retai tokio lygio žmonės atvažiuoja į Lietuvą. Tikrai įdomiau negu mane. Jūs labai įdomiai pristatėt šitą pašnekovą. Ačiū Jums labai. Ačiū. Dabar mūsų padėkos paukščiai Aušrai Maldeikienei ir Rūtai Vainienei.
Dėkoju kolegai Ridui Jasilioniui. Na, dėl to mikrofono norėčiau šiek tiek reabilituoti kolegas. Praktiškai galiu prisiekti, ko gero, nei vienas iš jų, kuriuos jau girdėjote ir matėte, ir dar tuos, kuriuos girdėsite ir matysite, tikrai prisiekiu, nei vienas nežino, kaip įjungti mikrofoną Žinių radijo studijoje. Tikrai. Žinokit, ir aš jo neįjungiu. Aš ten net neinu. Bet ne apie tai kalba. Mums iš tikrųjų, apie ekonomiką viskas aišku. Tai yra sudėtingi procesai, kuriuos išmano tik dvidamos Lietuvoje, tai ponė Maldikienė ir Vainienė. Bet kas yra radijas mūsų klausytojams, iš tikrųjų mums yra be galo įdomu išgirsti. Ir labas vakaras. Ką reiškia radijas jūsų gyvenime? Na, kaip ir kiekvienam, turbūt dažnam iš čia sėdinčių, tai pirmiausia tai, kas prasideda ryte. Man asmeniškai net vonioje duše radijas skamba ir beje, tai Žinių radijas. Aha, jeigu tai skamba Žinių radijas, galime paploti. Ko gero, jeigu jau čia Žinių radiją klausot, patvirtinot faktą, dabar galime drąsiai klausti, kuris vedėjas, laidų vedėjas, žurnalistas jums patinka labiausiai, imponuoja. Be, na, Lina Pavalkytė tai tai, Pastala Taitytė, Nedasinių viena visos damose, bet vyriškas požiūris įžvalgos. Na, būtų keista, jeigu aš dabar ištarčiau vyrišką vardą. Tarkit moterišką. Nors prieš tai Aušra čia paminėjo apie įvairius autorius rytoj pasirodysiančius dvilypius. Tačiau aš vis dėlto nenorėčiau įvardinti vieno vardo, vienos pavardės, kadangi tikrai esu patenkintas kaip klausytojas daugelio Žinių radijo vedėjų. Bet aišku, didelę simpatiją turiu kolegiai Astai Dudurytei. Kadangi su Asta man teko dirbti ir televizijoje, tai tikrai, jeigu jau įvardint vieną vardą, tai sakyčiau Asta, bet didžiausi sveikinimai ir geriausi linkėjimai visam Žinių radio kolektyvui ir visiem vedėm. Dėkui Jums. Labas vakaras, sveiki, malonu, kad atvykote. Aš norėčiau prisėsti prie Jūsų, turiu čia tokią išsipirkęs kėdutę. Jūs ko gero pasakysite, kad verslo konsultantai radio stočių neklauso. Verslo konsultantai radio stotis klauso tiek ryte, tiek automobilyje. Jie negirdi tik tada, kada patys šneka. Kaip kolegės prieš tai. O vis vien, Žinių radijoje šnekate, dažnai šnekate telefonu studijoje. Ką norėtumėte palinkėti mums, mūsų komandai, kurie jau 15 metų tiekia naujausios žinias? Aš norėčiau, kad jūs išliktumėte tokie patys dinamiški ir jauni. Tikrai buvo vienas momentas, kada liktai Žinių radijas senstelėjo, bet kai sulaukė 15, vėl jį džiugu žiūrėti, jis jaunas ir energingas. Ir išlikite tokie. Mes tai ir būtinai padarysime. Dėkojame Jums. Ačiū mūsų salėje esantiems svečiams. Dėkui už Jūsų nuomonės. Na, iš tikrųjų mums įdomu sužinoti ne tik ką apie Žinių radiją mano klausytojai, kurie yra čia šioje salėje, bet mums įdomu išgirsti ir nuomonę mūsų klausytojų, kurie šiuo metu yra Gedimino prospekte. Tiesiog jungiamės kolegė Sigita Zumerytė ten Gedimino prospekte. Labas, Sigita, žodis tau. Ačiū, Tadai. Na, o dabar mes paklausinėsime, ką žmonės galvoja apie radiją. O apskritai norėjau paklausti, radijas jūsų gyvenime didelę reikšmę turi? Kadangi keliuosi tikrai labai anksti, tai sakyčiau, nuo pačios 6 valandos ryto pradedu klausyti radiją ir tai būna Žinių radijas. Ar klausotės Žinių radijo? Taip, ir esu interviu dar davęs ir su Bradausku ginčiasis. Su Žinių radiją aš labai, kaip sako, ir klausausi, ir malonu. Ir programos gerai išdėstytos, ir gyvos, ir tempas geras. Nu, šio laikiškas radijas. Ar klausotės Žinių radijo? Klausomės, kai važiuojam automobiliu, pavyzdžiui. Kaip radijas svarbus jūsų gyvenime? Taip svarbus, nes nežiūriu televizorius, tai vat man, kaip pasakyt, ir labai kaip tai, daug laiko neskiriu internetu, tai man vat tas vat garsinis toksai kažkokių naujienų žinių, ta prasme, paklausimas, tai tikrai kaip sakyt, man patinka toks būdas. Ar klausotės radijo? Radijo, žinoma. O Žinių radijo? Esu klausiusi. Taip, esu. Žinau, kad toks yra. Radijas jūs nori pakalbinti. Jeigu radijas, tai kam filmuojate? Ar jūs klausote Žinių radijo?
Taip, klausausi, dažniausiai klausausi žinių radio archyvo, nes na, ne visada būna, kad spėjau pasiklausyti pačio žinių radio tiesiogiai. Ar radijas yra svarbus jūsų gyvenime? Be abejo, svarbus, tai yra vienas iš geriausių ir žvažiausių mano dienos informacijos šaltinių, kurių metu aš galiu pasiklausyti ne tik šviežios ir aktualios tos dienos informacijos, bet taip pat galiu sužinoti ir įvairiausius žurnalistinius pjūvus ir atliktas analizės. O kur dažniausiai klausotės? Darbe. Darbe klausotės. Taip. Mums 15 metų, ką palinkėtumėt? O, 15, nu jau beveik tol kaip pilnamečiai, ar ne? Paugliai gal? Paugliai, nu jau pilnamečiai, galim sakyti. Tai sėkmės, kūrybinės energijos ir aišku, kad jūs dažniau klausytųsi. Žinių radijai 15 metų, ką palinkėtumėt? Nepamiršt mūsų klausytojų, skleist mums pačias naujausias žinias, geriausiai būtų, kad pačias geriausias. Mums 15 metų, ką palinkėtumėt? Daugiau klausytojų turbūt, tų pačių gerų klausytojų. Gerą gimtadienį. Ačiū, jūsų balsas geras, galėtumėt radijoj dirbti. Malonu girdėti. Pirmą kartą pasiūlymą gal. Labai smagu tikriausiai. Ačiū. Nagi, priejo metas žodžių tušių atsisakant, ištarti jums svarbiausiai tą, kurs nuo šios akimirkos visame jūs lydės. Jautriai klausykite manęs, savo juodomis širdimis bei plikomis krūtinėmis. Lie, tai kuomet žmogus pradeda pratarti apie lietų, bet užbaigti negali. Tu, tai kuomet mes kreipiamės į draugą, taipgi priešą. Va, tai nustebęs šūksnis, regint seną į svietą, kur su nauju prisimaišęs ateitį nužymės. Dabar aritmetikos mokslų su visam neragavę bandykite tai sudėti. Juntate! Kokie jėgai gauna nauja jūs tėvynė. Nagi, drauge, Lietuva! Taipgi ir dar vieną kartą. Kartokit, kartokit, tarkit, kuomet net manęs ir kvapo nebeliks. Pasistenkite šiuo žodžiu visą save išlieti. Žmoną pamilėdami. Savo dievus gerbdami, gimusi sūnų matydami. Matosi, kad dar tik 15 metų aš nebaigiau. O kad tėvynė su vis įgautų stiprybės, jai reikalinga eterio jūra. Prisistenkite dabar manęs klausyti dar jautriau, šviesėjančiomis širdimis ir pilnėjančiomis krūtinėmis. Ži, tai atstraksinti žinia, tartum žiogas. Niu, tai pabarimas. Kai kas nors neatsiklausęs bando nusukti FM bangą. Ra, tai prakilnybė kaip saulės dievas, kuris simbolizuoja šviesą ir intelektą. Di, tai irgi dievas, tik nespėtas ištarti iki galo. Yes, tai visas yes, taip pat ir juos, reikia dar aiškinti, kurios užplūs eterio jūros bangos. Nagi tarkim drauge, žinių radijas. Tarkim, kuomet visi įsiskirstysim ir liks tik diktoriaus balsai. Va dabar. Tai Ramūnas Cicėnas. Na, iš tikrųjų girdėjome tuos auksinius žodžius. Tarkim toliai, kolai visi išsiskirstysim, ir te liks girdėti tik tie ištvermingiai
diktoriai. Na, o tos ištvermingosius diktorius, arba kitaip žurnalistus, atrinka nekas kitas, kaip Laima Abromaitytė, jie yra Žinių radio vyriausiai redaktorė. Neatsitiktinai esu šalia jos, Laima, prisėsiu. Labas vakaras. Na, jūs esate ta tvirtoji ranka, iš tikro, kuri kasdien sukinėjate Žinių radio laivo vairą, tinkama kryptimi, kaip mes matome, ir mums yra iš tikro įdomu išgirsti, kokiasgi savybės turi turėti žmogus, norintis būti Žinių radio komandos nariu. Kadangi mūsų klausytojai yra labai reiklus, tai tų savybių sąrašas yra iš tiesų labai ilgas, bet kadangi laiko turime... Turim. Ne iki ryto, kaip sakant, tai įvardysiu trumpai. Smalsumas ir noras mokytis. Tai yra tos svarbiausios savybės, kurias turi turėti žmonės, kurie nori dirbti kartu su mumis. Laima, kokių jūsų galbūt sėkmės paslapčių turite savyje ir galite jas atskleisti, kaip jūs sugebate atrinkti tą informaciją, kuri yra reikalinga Žinių radijui, kad tai būtų aktualu, įdomu, kitaip sakant, pataikyti tiesiai į dešimtuką. Kai galvojame apie ką kalbėti, visuomet prieš akis matome savo klausytoją ir galvojame, kuogi jis tai šiandien gyvena, kas jam pakelia nuotaiką, kas jį skaudina, kokios problemos, kokie rūpešiai jį kankina, ko jis tai nori, ko jis tai siekia savo gyvenime, būtent žiūrim į klausytojus ir taip pat žiūrime, kiek temos, kiek informacija įdomi yra mums patiems. Gerai, klausimas ne pagal scenarijų. Kaip jūs pažiūrit, turit vitaminų kažkokių? Mes esame komanda ir visi kartu tarėmės, kalbamės ir tie vitaminai yra komandinis darbas. Taip, gera nuotaika, geri vitaminai, tai yra Žinių radio komanda. Dėkoju, tai Laima Abromaitytė, vyriausiai redaktorė. Na ir kai reikia atskleisti nematomas puses, sudėti taškus ant i. Žmonių kalba pasakyti tai, kas politikams ir valdininkams atrodo suprantama, visada gelbsti apžvalgininkai. Mokanti skaityti tarp eilučių ir drąsiai reikšti savo nuomonę. Aurimas Perednis, mūsų kolega, nuolatos kviečiasi juos pas save į vedamas laidas, tad nenostabu, kad jis pristatys kitą padėką kategorijoje apžvalgininkai. Aurimai, prašau. Yra daugybė spalvų ir atspalvių. Ne taip lengva visas jas pamatyti, o ypač pažvelgti tikrovę kito akimis. Sveiki, bičiuliai. Na, kažkaip nepratęs raudonas kilimas, nieko nepasiruošęs, man tas spontaniškumas atrodo labai žavingas, kas išeis tą padarysim, bet prisiminiau kažkaip lipdamas tą pirmą kartą, kai aš prieš 13 metų sėdėjau prieš tokį panašų radio mikrofoną. Ir pirmas klausimas po laidos mano buvo Audrai Stauskieniai, kolegiai, klausyk, ar niekas negirdėjo, kaip mano širdis dreba, kaip mano širdis žada iš kūno išliekt. Tai dabar jaučiuosi panašiai, nes tikrai nepratęs tokiom progom čia kalba sakyt, bet proga, kurią čia esu įpareigotas atlikt, labai malonę progą, tai yra paskelbti nominaciją apžvalgininkų, žmonių, kurie sukuria tą intelektualinį diskursą mūsų radijui, kuris, na, atsiskleidžia per skirtingas nuomonės, skirtingus požiūrius į tą patį reiškinį. Man tikrai labai malonu pakviesti du mūsų radijo bičiulius, mūsų klausytojus, pašnekovus ir kolegas tame tarpe. Noriu pakviesti Delfi vyriausią redaktorę Moniką Garbačiauskaitę Budrienę ir Tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto docentą Kęstutį Girnių. Kęstutį. Labas, Monika. Labas, valandai. Sveiki, Kęstutį. Prezidentė taip gražiai pasakė, pradžia buvo laisvės ir atsakomybės santykis. Kažkaip jūs kaip lipot, aš pagalvojau, man toks vat laisvės ir atsakomybės santykis jūs esat. Kęstutis yra toks laisvo žodžio fanatas. Jis yra, mes kai mašinoje kartais važiuodom, tokia gilia diskusija, filosofas yra... Turėdom ir jis toks beveik absoliutaus laisvo žodžio šalininkas. Tiesa, Kęstutį, nepakeitėt pažiūrų. Mažiau ar daugiau, taip. Monika yra tokio tikrai atsakingo požiūrį į valstybę, į bendruomenę, kad negalime čia užleisti Putinui viską mūsų piliečių indoktrinuoti. Ir man kažkaip vat atrodo tie du žmonės, du skirtingi požiūrės, jie kaip niekas reikalingi mums. Monika... Šiandien Delfi antraštė buvo, aš kažkaip Seimo pirmininkė ryte pakalbinau, atsiverčiu Delfi ir žiūriu, Seimo pirmininkė, prezidentė ir premjerui davė 10 dienų. Kaip jūs tas antraštės tokias sukūrėt, galit pasidalyti? Nepatikėsit, bet tai yra labai sunkus darbas.
mano bičiuliai, kurie... Ties kuriuo iš tikrųjų redaktoriai gana ilgai praleidžia nemažai žodžių laiko. Taip, mano kolega iš Delfi sakė, kad maždaug pusę laiko, sako, aš skiriu antraštį, o kitą pusę renku tekstą. Tikrai labai sunkus darbas, nes žmonės daugiausiai antraštės skaito, aš irgi skaitau daugiausiai antraštės. Tai mes norim, kad jie ne tik antraštės skaitytų. Ok. Monika, vis dėlto jūs, na... Turit skirtingus požiūrius, tą pačią Rusiją, na, mūsų ten informacinius karus, tuos dalykus ir Kestutis daugiau tokios laisvos patiesi, tokios daugiau atsakingos, atsakingesnio tokio požiūrio į bendruomenę šalininkė. Ar taip supratau? Aš manau, kad tai, kad Kestučio tekstai taip pat randa vietą Delfi, kaip ir visi kiti, tai rodo, kad mes esam atviri nuomenėm, nors įvairiom nuomenėm, nors neslėpsiu, ne visada žinomas, tuo sutinku, kartais labai sunku tą tekstą įdėti ir jau kartais patrankau kumštukais ir sakau, nedėsiu. Tikrai? Nedėsiu. Bet vis tiek, žinoma, kad tai mum ta nuomonių įvairovė yra aukščiausia vertybė. Ir manau, kad skaitytojai yra tikrai nekvailinė, kada nereikia jų nuvertinti, jie patys puikiai atsirenka. Taip, tai aš tikrai palinkėčiau, kad ne tiek, net vieni karą, bet ir taikos sprendimus orientuoti smegenis daugiau reikėtų, bet Kestuti, rytoj laisvo žodžio diena, spaudos laisvės diena, kokį balą jūs abudu parašytumėt spaudos laisvėj Lietuvos, 10 balai sistemoj? Buvo kokie 8, o dabar kokie 6, po cenzūros. O kas taip sumažino jį? Cenzūra, Rusijos laidų cenzūra. Jūs prieš draudimus kanalų manot, kad tai nėra tikslinga, manot, kad reikia leisti Putinui mūsų žmonės indoktrinuoti savo propagandą. Juk vyksta karas, Kestuti. Aš pirma, turiu labai abejonių dėl to karo ir aš labai abejoju, ar ta Rusijos propaganda yra sėkminga. Jei tu pažiūri visos apklausos pasaulyje, kad Rusija tampa vis mažiau populiari, o mes patys šaunam savo į koją ir galime kažkaip, tu žinai, taip... suskaldyti visuomenę ir padaryti tai, kad ruso kalbių visuomenė jausis, kad jie yra atstumiami ir yra žiūrimi kaip penktoji kolona ir tai būtų didelė klaida. Monika, turi kitokią nuomonę? Aš manau, kad Kestutis iš dalies yra teisus, tai iš tikrųjų skaldo visuomenę. Aš manau, kad tai gali būti kaip viena iš priemonių, kad būtinai yra būtinos yra kitos priemonės. Toks yra žinių radijas. Skirtingos nuomonės, mes turėjom mažą mini diskusiją, bet ačiū Jums už tai ir aš noriu Jūs apdovanoti, pakviesti, įnešti kolegės nominacijas, apdovanoti Jūs padėkomis. Varilia dei pa, we will do now.
Sail,
Angel Project. Dėkoju šokių teatrui Angel Project. Beje, labai simboliška šiems vaikams taipogi 15 metų, kaip ir Žinių radijui. Jie kasdien mirga žinių antraštėse ir televizoriaus ekranuose. Mes juos renkame ir patikime jiems savo ateitį. Kritikuojame ir giriame. Jie įgauna arba praranda mūsų pasitikėjimą. Jie daro žurnalistų darbą nenobodų. Padėka politikams. Kolegė Asta Lataitytė. Vieni dešinėje, kiti kairėje. Tačiau noras valdyti valstybę juos vienyje. Kuris smegenų pusrutulis veikia geriau? Kuri ranka stipresnė, kairė ar dešinė? Bet prieš tai man didelė garbė pakviesti čia į sceną, į tokią mini mūsų radio studiją, du premjerus, dabartinių vyriausybės vadovą Algirdą Butkevičių. Labas vakaras. Ir krizės premjerą Andrių Kubilių. Gerbiamas Algirdai, prašome į kairę. Gerbiamas Andriau į dešinę. Na, tie, kas klausosi žinių radijo, žino, kad ketvirtadienio ryte yra interviu su premjeru Algirdu Butkevičiumi, o štai penktadienį su opozicijos lyderiumi Andriumi Kubiliu. Ir tuo metu jie kalba mūsų radio eteryje, atsakinėja klausimus. Ir premjerė, ar pasiklausote, ką kalba opozicijos lyderis ir ar ką nors vertingo išgirstate? Galiu pasakyti, kad ne visada pasiklausau, nes ne visada turiu laiko, bet visą informaciją aš turiu, nes yra vyriausybės kanceliarijos spaudos tarnyba ir po valandos aš tikrai sužinau, ką Andrius Kubilius kalbėjo. Tai man nėra jokių reikia. Problemų, bet jeigu aš esu kabinete, tai turiu visas gali ir nesu užimtas ir nėra jokio pasitarimo, tai aš tada pasiklausau. Gerbiamas Andriu, jūs klausotės premjero, įsijungėte mūsų žinių radiją ketvirtadieniais. Ketvirtadienis 8 ryto visada, klausausi labai įdėmiai, bet po to paklausau ir po pietų dar. Na, smagu, kai žmonės taip seniai pažįstami ir vis tiek dar klausosi vienas kito, bet klausimas, ar tikrai jūs labai gerai pažįstami? Štai mes parengėme keletą tokių trumpų klausimų. Pone Andriau, apie jūsų aistrą dviračiams visi žino, bet ar jūs žinote, kuo Algirdas Butkevičius yra, kokiu sportu yra užsiminėjęs? Aktyviai. Imtynininkas? Senai žino. Puiku, 10 balų. Gerbiamas Algirdai, o kokį ilgiausią atstumą yra numynęs Andrius Kubilius dviračiu per vieną dieną? Kilometrais. Aš tai galėčiau sakyti, kad kai kurie apsaugos vyrai ir šiandien, ir dar šiandien pergyvena, reiškia, kai reikėjo minti ištisą dieną virš 40, atrodo, 5 kilometrų, jeigu tai buvo tiesa. Bet jie ilgai prisimena ir šiandien negaliu išmiršti šitų jų. Na, premjerė, 45 kilometrai apsaugos vyram numinti, tai čia yra įžeidimas tiesiog. Na, Andriau, iš tiesų, koks tas atstumas, gal jūs galėtumėt pasakyti, nepadauginkit. Ne, tai su apsaugos vyrais, tai mes taip jau santūriai kokį 100 kilometrų mindavom, bet šiaip esu ir iš Jurbarko į Vilnių parminęs kažkada, bet tai buvo jaunų dienų, taip sakant, stiprybėje. Kitas klausimas. Vėlgi, gerbiamam Andriui, kiekgi metų Algirdas Butkevičius vadovauja socialdemokratams? Per ilgai. O jeigu jau metais? Na, tiesą sakant, dabar galvoju, kada jis tapo pirmininku, turbūt kokie jau 6-7 metai. O
Gerbiamas Andrius, kiek vadovauja konservatorių partijai, dar sakė, 2 dienas vadovauja iki suvažiavimo. Kiek atsimenu, 10 ar? Šiek tiek daugiau, 12. O sakykite, o kas jums geriau yra, Andrius Kubilius ar Irena Degutienė? Abu vienodi. Ačiū labai. Na ir jau gal ilgai nebevarginsiu, paskutinis klausimas. Premjerė, dėl ko jūs sutarėt su Andriumi Kubiliumi ir dėl ko niekada nesutarsite? Aš manau, kad mes sutarėm, kad žemė yra apvali. Na, tai yra daug dalykų. Aš kaip fizikas galėčiau įsiginčytis dar, kiek žemė yra apvali. Bet yra daug dalykų, iš tikrųjų, kurie yra svarbus ir kur ar esi opozicija, ar esi valdžioj, tai, kas Lietuvai yra svarbu, iš tikrųjų stengiasi pritarti arba daryti. Ir šitoje vietoje irgi mes, būdami konstruktyvią opoziciją, skirtingai negu socialdemokratai, kai būna opozicija, tai tikrai stengiamės tuos strateginius dalykus padėti įgyvendinti. Premjerė, turbūt atsakyti. Jeigu labai rimtai, tikrai aš pritariu, mes strateginis klausimais, kurie yra labai svarbus Lietuvai, tikrai sutarim. Ir aš manau, kad šita vyriausybė kaip tik ir pademonstravo tai, kad keičiantis valdžiom turi išlikti ir tęstinumas tam tikrų darbų. Tai aš tikrai pritariu tom išsakytom mintim. O jeigu mes visko sutartumėm, tada opozicijos nebebūtų ir mūsų šalį pradėtų grėsti, ar tikrai yra jinai demokratinė. Na ką, tai... Už tuos strateginius klausimus žinių radijas nominacijos laimėtojus ir skelbė abu premjeros, ir BVP augimo premjera, ir krizės premjera, kaip sakoma, prizai studija. Dėkoju kolegijai Astai Lataitytei. Kiekvieną ketvirtadienį po 8 valandos žinių premjero laikas telefonu ir penktadieniais po 8 valandos žinių opozicijos lyderio laikas telefonu. Premjere, neįlinę progą, noriu jums klausimą ir pažadą. Padarykite Aurimui Peredniui šventę ir atvykite į studiją nors kartą. Aš galiu pasakyti, kad aš šiandien jį sutikau, aš jau jį išgazdinau. Jau? Taip, ir pasakiau, kad rytoj mūsų laidos nebus. Ir jisai priimė labai tai rimtai, bet paskui aš pasitaisiau, kad nesugadinčiau jam šiandien nuotaikos. Sakiau, dar grįžęs į namus pasiruošiu ir tikrai... Ir rytoj jau studijoje. Ne, rytoj dar nekviečia, žinokit, jisai studijoje. Supratau, mes tai išsiaiškinsim. Dėkui jums. Bet kurio atveju istorija tai yra įgyta patirtis. Reikia sugebėti ją džiaugtis, nepaisant to, kokia ji buvo. Mūsų patirtis prasidėjo lygiai prieš 15 metų, pirmosiomis mūsų minutėmis ir sekundėmis FM bangomis siunčiant žinutę. Mėly šio vakaro svečiai, galbūt kas nors iš jūsų čia esančių salėje girdėjote tą pirmąją žinutę, kurią mes transliavome, o galbūt žinote, kokia ji buvo. Rankų jūra. Padėsiu, tai be šito dalyko mes neapsieiname savo kasdieninėme gyvenime. Ne, tai neurai. Tai yra susiję su Ramūnu Fetingiu ir Evaldu Tamariūnu, mūsų piko minučių meistrais mūsų eteryje. Aha. Niekas nežinot. Taip, tikrieji mūsų žinių radijo klausytojai. Tai pirmoji žinutė, kuris skambėjo mūsų eteryje, buvo apie kylančias kuro kainas. Ši
Ir kitos mūsų įsimintinos akimirkos, kaip tik dabar, kolegės Eglės Šepetytės parengtame reportaže. Dėmesio į ekraną. Dabar 12 valandų. Labą dieną, malonus klausytojai. Darbą eteryje pradeda žinių radijas. Nuo šiol nuo ankstaus ryto iki vėlyvo vakaro, bet kurio jums patogiu metu galėsite girdėti nuolat atnaujinamas žinias iš Lietuvos ir pasaulio. Prie mikrofono Birutė Žemaitytė. Žinias pradedame naujienomis iš Lietuvos. Na, o kadangi sakoma, kad žurnalistui gera žinia, tai bloga žinia, dėja pradedame nuo blogos žinios. Mažeikių nafta padidino degalų kainas. Laimei bloga pirmoji žinia žinių radijų įprastos karjeros neužprogramavo. Ambicingas ir tuomet unikalus Lietuvoje projektas pamažu tapo viena pagrindinių žiniasklaidos priemonių, o kiek laidų per 15 metų paleista į eterį, niekas net nesiima skaičiuoti. Kaip prisimena vienas žinių radijo įkūrėjų ir pirmasis direktorius Stanislovas Kairys, tuo metu mažai kas galėjo įsivaizduoti, jo komercinė radijos stotis gali transliuoti ne muziką, o rimtą produkciją. Dėl to klausytojai dar ilgokai žinių radiją painiojo su visuomeniniu transliuotoju. Tačiau pasak Stanislovo Kairio suburta komanda kibo į darbus visų pajėgumu ir net neabejojo, kad naujoji radijos stotis gyvuos ilgus dešimtmečius. Ginčių nekilo ir dėl žinių radijo vizijos. Daug negalvodamas, kadangi anksčiau buvo apie tai galvojęs, pasakiau, kad būtų labai laiku ir vietoje įsteigta News Talk Radio. Ir tie žmonės lengviau atsiduso iš karto, kadangi jie lygiai taip pat galvojo. Jiems tiesiog reikėjo dar kokio nors žmogaus iš šalies, kuris patvirtintų tą jų tokį matymą radijos stoties naujos perspektyvų ir dėl to mums nereikėjo ilgai ginčytis. Tokia vizija savaime pasufleravo ir žinių radijo pavadinimą. Žinių radijas. Labadiena, prie mikrofono Aurimas Perednis, čia dienos klausimas. Tiesa, ilgainiui programos formatas kito, atsirado pokalbių, autorinių laidų, nuo verslo iki kultūros, nuo sporto iki jaunimo aktualijų. Taigi laidų tinklelis skirtas bemaž kiekvieno poreikiams. Beje, neoficialiomis žiniomis, kai kurių laidų svarba anksčiau laiko iš lovų verčia ir kolegas iš kitų žiniasklaidos priemonių. Mat rytais tenka klausytis žinių radijo interviu su valdžios atstovais. Dažnai interviu metu išsakytos mintys aptarinėjamos visą dieną. Kolegos kartais dėl to paniurzga, bet mes tikimės, kad nepiktai. Na, o pirmas bendrovės direktorius pripažįsta iki šiol esantis ištikimas žinių radijo klausytojas ir pasak jo girdimas rezultatas tenkina. Ir toliau lieka tai, ko mes siekėme iš pat pradžių, tai operatyvumas. Čia yra labai svarbu. Yra labai vienas toks svarbus žinių radijo privalumas, kad neišgirsi eterio siurprizų. Galime tai vadinti stabilumu, ar bet jokių būdų žinoma ne stagnacija. Operatyvios žinios, tiesioginės diskusijų laidos, vaizdo transliacijos ir įrašai internete, specialistų komentarai ir atvirumas įvairioms nuomonėms, tai siūlo žinių radijas, o klausytojai ir žiūrovai įvertina. Pirmasis radijo vadovas linki, kad dabartinis kolektyvas draugė susirinktų švęsti ir radijo 30-mečio, tačiau kolektyvas pasirengęs ir ilgesniam skrydžiui. Dėkoju kolegijai Eglei Šepetytei už trumpą istorijos apžvalgą. Neretai žiniasklaida yra įvardyjama kaip visuomenės nuomonės formuotoja. Iš tikrųjų, tai yra didžiulė garbė ir mes ją priemam, šitą iššūkį, būti tais nuomonės formuotojais, bet į pagalbą mes telkiamės ir kitus. Mes jos telkiamės ne dėl to, kad esame silpni ir negalime patys to padaryti. Mes norime nuomonių įvairovės. Tai ir yra dar vienas iš svarbių mūsų žinių radijo privalumų ir prioritetų. Simboliška video įraše mes matėme pirmąjį žinių radio direktorių. Dabar visai su malonumu pakalbinčiu dabartinį, tai yra ponas Danas Arlauskas. Labas vakaras, ponas Danai. Ir mes iš tikrųjų labai dažnai girdime posakį, mums svarbi yra jūsų nuomonė. Kiek šioje frazėje yra tiesos? Štaisykit čia patogiau, kad pasėdėsim kartu. Gerai. Šnekėsiu. Tai pirmiausia, noriu pasidžiaugti dėl kaimynų, kurie aplink vis kažką tai laimė čia. Ar nežinau, ar čia taip gavusi, atsikinai, ar kaip čia, tadai. Jūs jau laimėjot. Jūs laimėjot mus. Čia tiesa. Taip. Iš tikrųjų, tai atsakant jūsų klausimą, ir apskritai pasaulyje yra labai daug klausimų yra. Bet vienas klausimas yra svarbiausias, kas yra tiesa.
ir ieškant šitos tiesos, tai be nuomonių įvairovės neįmanoma. Aš manau, kad kuo didesnė nuomonių įvairovė, tuo tikresnė ta tiesa ir jinai, kaip nebūtų paradoksalu, greičiau ateina. Pone Danai, kaip Jūs manote, kas yra svarbiau, faktas ar nuomonė? Na, aš galvoju, kad šitą klausimą, nu, tarsi ir Biblija atsako, ten yra tokia diskusija. Vienas žmogus pasodino augalą dykumoje, bet jis iškeliavo toli, o kitas pasilikęs laistė tą augalą. Tai kas tai yra svarbesnis, tas, kuris pasodino, ar tas, kuris laistė? Lygiai taip pat yra ir su nuomonė ir faktu. Juk iš nuomonių tai gimsta faktai, reiškia vienas be kito negali. Ir todėl šitas radijas ir turi, ir žinių tarnyba, kur labai daug faktų yra suteikiama, ir laidos, kurioje formuojamas ir nuomonės arba išsakomas. Taigi neįmanoma atsakyti tą klausimą, nes tos pusės yra vienodai svarbios. Ačiū Jums. Tai žinių radijo generalinis direktorius Danas Arlauskas. Net jeigu mes neužimame svarbių postų, į mūsų balsą, bet kuriuo atveju yra įsiklausoma. Mes turime nuomonę visais gyvenimo klausimais ir mes darome įtaką savo ateičiai. Kita padėka, kurią paskyrėme visuomenės kategorijai, kviečiu įteikti kolegą Raigardą Musnicką. Kartais pamirštame, kad valstybė esame mes visi. Mes, visuomenės atstovai, sprendžiame, kokiu keliu norime eiti. Tad ką galime padaryti, kad Lietuvai būtų geriau? Labas vakaras, kolegos, labas vakaras, mili svečiai. Iš tikrųjų, aš sunkiai suprantu, kas yra visuomenės, nusipelnę visuomenės veikėjai ir kas tai yra per kategoriją, bet tie vyrukai, kurie dabar čia pasirodys, panašu, kad geriausiai atspindi visais klausimais visuomenės nuomonė. Jie gali šnekėti apie bet ką. Iš tikrųjų, apie politiką, apie šeimas, mamas, statusą, pinigus, seksą, apie ką nori. Tai iš tikrųjų, aš įdomiausia tai, kad nesvarbu kokia tema, jų nuomonės vis laiką bus priešingos. Tai čia gali kalbėti stiklinę ant stalo pastatyti ir sakyti, vyrai, pasiginčykit. Ir jie ginčysis, ras argumentų ir iš tikrųjų diskusija vis laiką bus įdomi. Nežinau, kaip čia jie dabar elgsis, dėl to, kad turės vieną mikrofoną iš tikrųjų. Ir man reikės kažkaip bandyti jį padalinti jiems. Tai taip yra žmonės. Iš visuomenės, bet žmonės, kurie pakankamai gerai žinomi, jie matomi per iš televizijos ekranų. Ir aišku, aš džiugiuosi, kad mano laidose ar ten žinių radio laidose mes dažnai juos girdime reiškiant įvairiausias savo mintis apie tam tikrus visuomenės rūpimus klausimus. Tai yra, kaip aš vadinu, žmonių elgesio ekspertas Giedrius Drukteinis ir komunikacijos ekspertas Mindaugas Lapinskas. Aišku, iš jų neatimsi gebėjimo maivytis. Stilingi, vyrai. Todėl ir kvietimus į radiją, nes matosi, kaip mes maivomės. Ačiū, nes iš tikrųjų čia tą vieną mikrofoną dalintis bus labai sunku. Sukurkime mes tą diskusijos atmosferą. Mindaugai, iš tikrųjų, vat štai šitas žmogaus elgesio ekspertas, jis parašė knygą apie tai, kaip reikėtų jaunimui gyventi. Parašė, dar neišleido, tikėkime, išleis kada nors, kas leidikla kokia jau greit pasirodys. Ir kaip tu galvoji, ar reikia tokios knygos jaunimui šiais laikais? Ir apskritai niurzgantis senis, kuris sako, vat iš jo paskaitos išėjo jaunimas, jam skaitant paskaitą. Keletas atsistojo ir Drukteinis parašė straipsnį, koks yra negeras dabar jaunimas. Išeina iš paskaitų, negerbė senių, negerbė autoritetų. Ką tu galvoji? Na, visų pirma, man labai sunku pasakyti dėl to, kad aš nežinau, kuris čia Drukteinis yra. Iš tikrųjų, na, šitas tai taip, bet iš tikrųjų tai, nežinau, ar visi žino, bet iš tikrųjų yra du Giedriai Drukteiniai. Netgi per televiziją kartais įsijungi ir vienam kanale yra vienas tuo metu eina, o kitam kanale kitas. Jie labai panašus yra. Papasakosiu tokią istoriją. Vieną kartą per protų mūšį, kurios protų mūšį buvo užduotas klausimas iš vieno Giedrio Drukteinio knygos, į kurį kitas Giedrius Drukteinis žaisdamas komandui nesugebėjo atsakyti. Tai ką klausimas?
Lygiai taip pat, vienas Giedrius Drukteinis yra parašęs knygoje apie tai, kad įsižeidė straipsnį apie tai, kad jaunimas išėjo iš paskaitos, o kitas Giedrius Drukteinis viename portale rašė, kad nieko tokio, jeigu žmonės išeina iš madų šou. Taip kad iš tikrųjų, kadangi aš nežinau, kuris čia Giedrius Drukteinis yra, tai aš į šitą klausimą negaliu atsakyti. Jūs, Giedriau, skaitote savo knygas ir randate atsakymus į savo klausimus ir kokias nors mintis, kurias parašo? Ten beje buvo klausimas toksai, šis daiktas nedėvimas prie frako, nes žmogui dėvinčiam frakui, fraką jis nereikalingas, jis nesvarbus. Ir aš tiesiog užmiršau, kad tai yra laikrodis. Nes ta knyga buvo parašyta prieš 4 metus kažką, net menamais laikais. Per tą laiką aš spėjau parašyti dar porą storų knygų ir dar vat viena, kaip minėjo Raigardas, to išėjęs. Taigi manau, kad tai yra atleidžiama, ar ne? Kartais, tarkime, na, užmiršti. Ką jūs norite vat jaunimo išmokyti dabar? Aš jums pasakysiu štai ką. Gerbėmėjai, dabar, kaip sakoma, klausytojai ir žiūrovai, ir aš jums tą pasakysiu nuo širdžiai. Žinot, nėra šitam pasaulyje žmogaus, kuris grįžtų į jaunystę. Taip? Ne vienas iš mūsų nejaunėjam. Gi, jaunimas tuo pačiu metu visą laiką tik tai sensta. Jie greitai bus tokie kaip mes. Taigi, ar mes turim kažko mokytis iš jų? Ką mes galim išmokti iš jaunimo? Na, taip iš principo, jeigu taip gerai pagalvos. Ar ne? Praktiškai nieko. Ką jie gali išmokti iš mūsų? Oi, daug ir labai daug, ar ne? Dėl to aš ir jaučiu savo pareigą iš tikrųjų juos pamokyti, kad jie susidūrę su tom saugusiųjų pasaulio grimasom nesutriktų, turėtų aišku fundamentą vertybinį, žinotų taisyklės, kaip elgtis, žinotų, koks daiktas yra. Jūs pats, aišku, viską žinote iš tikrųjų. Likimas man lėmė iš tikrųjų, kaip ir žinių radio atveju, iš tikrųjų būti šalia išmintingų žmonių, iš kurių galima viską pasisemti. Taip, ir klausyti žinių radio, kuris iš tikrųjų suteikia daug informacijos ir praplečia akiratį, ten visą kitą žinių bagažą praturtina. Jūsų kišenės dėl to pilnėja, taip, kaip jūs sakote. Tai iš tikrųjų nėra sunku rasti visus atsakymus į klausimus, bet, ką žino kiekvienas geras žurnalistas, geras atsakymas visada prasideda nuo gero klausimo. Taip? Ar ne? Dėl to tinkamai suformuluotas klausimas, o ką aš visada stengiuosi jaunimą ir išmokyti daryti, jis būtent ir padeda žmonėms susiorientuoti šitam vingiuotam pagundų kelyje. Na, mes čia galbūt kai kam galim atrodyti panašus į bendramžius, bet iš tikrųjų mūsų amžius skirtumas, Giedrius Drukteinis yra kokį 26 metais vyresnis negu mes. Ir nu, todėl tenka dažnai išklausyti jo tėviškų pamokymų. Jūs nesutinkate, kad iš tikrųjų patirtis ir energija, kaip vienam žinomu? Šiandien jisai gali sakyti vieną, rytoj jisai sakys kitą, priklausomai nuo to, koks yra prodiuserių užsakymas. Ir dėl to yra patrauklu. Jis atsidavęs. Toksai pašnekovas kaip Giedrius Drukteinis, jis visada gali kviesti į laidas ir kalbėti bet kokiam temom. Jisai kartodamas tą patį visą laiką atrodys naujai. Bet jūs, Mindaugai, irgi iš tikrųjų galite kartais kalbėti dalykus, kurie, sakykime, jūsų pačių galvoje gali vienaip būti sudėlioti ir kitaip. Galbūt, bet na, kadangi jau čia Giedrius Drukteinis papasakojo vieną istoriją įdomią, tai aš irgi galiu pasakyti vieną istoriją, kodėl kartais reikia kalbėti įdomiai. 1915 metais Henry Fordas, būdamas labai pasisekęs žmogus ir sėkmingas žmogus, padaręs didžiulį verslą, būdamas milijonierium, staiga pradėjo galvot, kad jis yra labai protingas. Jeigu jisai sugebėjo uždirbti daug pinigų, vadinasi, jisai turi labai daug proto. Tuo metu Europoje siautė pirmasis pasaulinis karas. Ir Henry Fordui šovė į galvą plaukti į Europą ir sutaikyti visą Europą. Jisai pasikvietė kitus milijardierius, sako, klausykit, gal plaukiam visi kartu, na mes tokie esame protingi. Kiti milijardieriai, Thomas Edisonas ir kiti, sako, ne, čia yra nesąmonė. Henry Fordas nusispjovė, sulipo į laivą ir atplaukė į Europą, taikyti Europos, nes jis, prisiminkim, labai protingas buvo, labai turtingas. Jisai atplaukė į Norvegiją ir Norvegijoje tą progą surengė spaudos konferenciją. Tai toje spaudos konferencijoje šnekėjo visiškas nesąmonės, šnekėjo visiškas nuobodybės, na ir niekas jo nesuprato. Vienas Amerikos žurnalistas paklausė Norvego apie tai, na, kokį įspūdį jums padarė Henry Fordas kalbėdamas. Ir Henry Fordas atsakė, tai yra tas žurnalistas kalbėdamas apie Henry Fordą pasakė, reikia būti didžiu žmogumi, kad galėtum šnekėti tokias nesąmonės. Taigi mes esam menkesni žmonės, todėl radijuje esam priversti kalbėti įdomiai ir nuo to tik tai laimim. Ir džiaugiamės, kad žinių radijas yra vienintelė priemonė
pro kurios garsiakalbius nesimato papų, todėl čia nėra Monikos Šalčiūtės. Bet buvo kažkada. Raigardai, bet aš tikiu, žmonės salėje atkreipė dėmesį į vieną detalę, kas turbūt labai ir pademonstruoja esminį skirtumą tarp manęs ir gerbimo kolegos, tikrai mylimo kolegos Mindaugo Lapinsko. Žiūrėkit, kai jis prisiliečia prie šito staliuko, jis visas dreba. Bet kai tik Mindaugas patraukia ranką, bet aš lieku prisilietęs, jis išlieka stabilus. Atkreipkite dėmesį, jeigu pasižiūrėsite įrašą šitos laidos. Taip. Kai ką pasako, manau, apie, kai ką pasako šis iškalbingas faktas, ar ne? Gerai, tai tie, kol kas čia matyt galima būtų dar tęsti kokią valandą diskusiją su šitais žmonėmis apie staliuką, kilimą ir visa kita, kas susiję su šitą auditoriją. Bet iš tikrųjų noriu padėkoti jiems, kad jie ateina į mūsų laidas, kad jie šneka, diskutuoja, reiškia savo poziciją ir Žinių radijas dėkodamas taip pat jums teiks padėkos suvenirus. Pasinaudodamas progą, tarsiu dar vieną žodį, gerai, trumpas sakinys. Aš iš tikrųjų klausiau tai, ką sakė gerbiamas Rakauskas ir norėčiau papildyti tas jo keturias vertybės mums išdėstytas. Jeigu jūs visi atsimenate, jisai paminėjo ką? Meilė, teisingumas, išmintis, tikėjimas. Bet kas ypač yra svarbu šių laikų Lietuvos žiniasklaidoje, ypač tokiose vietose kaip žinių radijas, tai dar viena vertybė, tai atsakomybė už savo pateikiamą informaciją, už savo įsakytus žodžius ir taip toliau. Atsakomybės, man atrodo, mūsų visuomenėje šiais laikais trūksta labai ir dar kartą labai. Žinių radijas yra viena iš tų labai nedaugelio, kaip sakoma, medijų Lietuvoje, kurie tą atsakomybę jaučia. Ačiū Jums. Atsieskit pagaliau. Gerai jūs vėl matyti, brangus mano tėviškienai, simpatika jūs mano. Dėkui jūsų klebonui, kuris užleido man vietą. Dėkui, kad nepasidavėt mano jaunystės šiliojimu ir kad neatsukot aniuolų televizinę kryptimį. Buvot mano pramatymu negailestinga žiūri ir už tai daugel kartų nuoširdžiai jums ačiavau. Dabar prie naujausio reikalo. Paliekam visus šventuosius, taipgi jūs argus aniuolus prie jųjų pelnyto dangaus. Mūsų tauta įsikrausto. Mūsų tauta įsikrausto. Daugelį metų praleidę nelaimės, nelaisvės, tai yra sugniauštyje, kur man neleis sumeluoti mūsų brangus astmatikai, kartais pritrūkdavom oro. Savo nelengvą gyvastį tęsime internetų salynuose. Jūs tautai surinko būti pirmaisiais lietuviais gavusiais šią tremtį, kuri, pasakysiu iš praktikos, smarkiai yra maloni. Internetas, kuriame moteriškės nuo šioliai klausysis apie maistą ir drabužius, vyrai, tikiuosi, nerašys piktų komentarų, turi nemūsišką skambesį ir neprityrusiai jausiai skamba kažkiek atgrasiai, ne FM, o WWW. Tam, kad šitie nauji vandenys taptų mums mielesni, tarpę savęs vadinsime paprastai WWW. Mūsų naujo antro žinių radio antrą nepridengtą galą savo bangų pulsavimu plaks Delfių Marius. Taipgi yra galimybių įdiegti dar ir kitas tautiniai kalbinės permainas. Jūra, kurioje tuomet telksis ir per bangas šokinės pulkas žinančių ir galinčių piliečių, šaukt po senoviai Baltiją. Kai žinių radijas pradės skaičiuoti kitą šimtmetį, mūsų studija tikriausiai bus ir mikrofonas, ir kamera, ir išleidimo pultas. Taip tai nebus tas radijas, kurį mes šiandien pažįstame. Bet jis vis dar mūsų įkvėps
Jis bus artimas, mes jį pajausime. Nors nebereikės laidų ir galingų antenų, klausytojai apsieis be garso rankenėlių, vis vien svarbiausia išliks žmogus. Klausytojai, aktyvus pašnekovai, o jų nuodėm klausiai tie patys žurnalistai. Kol kas nežinome, koks bus naujasis radio meniu, kas pusryčiams, pietums ar vakarieniai. Palaukim, neskubėkim, nes technologija dar kuriama. Ir vis tik tai bus tas pats, kaip ir tada. 15 pavasarių atgal. Svarbu, analitiška ir aktualu. Šį radiją mes kuriame kartu. Visi, klausytojai, pašnekovai, žurnalistai kuriame jau šiandien. Likime kartu žvelgdami tą pačią pažangos ir žmogiškumo kryptimi. Likime iš vien su gyva ir kiekvieną eterio sekundę atsinaujinančią žinių radijo programą. Come on, flat top, pick up, moving up slowly, pick up, true to our goal, pick up, holy roller, pick up, hit it down to his knee. Not to be a joker, he just do what he please. Down, out, do. Radijas jau 15 metų kartų. Daugiau žinau, daugiau galiu. Tai buvo vakar, tai yra šiandien. O kas bus rytoj, parodys laikas ir besitęsianti žinių radio istorija. Dėkoju visiems, kad šį vakarą kartu su mumis džiaugiatės mūsų 15-ojo gimtadieniu. Ačiū noriu tarti džiazo kolektyvui Jazz Island.
Ačiū noriu tarti šokėjoms Angel Project. Ačiū noriu tarti Ramūnui Cicėnui už suvaidintas adaptuotas Marijaus Ivaškevičiaus pjesės Madagaskaras eiles. Ir ačiū noriu tarti jums.